na, tą komplektaciją. Viską pavyko gauti per vasarą, ar norėjot kažką kitą? Nu, kaip matote, žaidėjų turime nemažai. Aikštelė ypač šiandieną su Andrew atvykimu, bet vis dar sudėtis nėra pilna. Laukime dar atvykstančių. O Chris'o McCallum. Ir sudėtis nebloga. Sportuojame, stengiamės, bet šiek tiek trūkstame didelių ir tenka improvizuoti. Kokia yra McCallum situacija? Ar turėjau anksčiau atvykti, ar taip ir numatyta, kad jis atvyksta šiek tiek vėliau? Kada iš viso turėtų pasirodyti? Šiek tiek yra uždelsta su COVID testo gavimu. Negauname atsakymo ir todėl negalime dar nupirkti bilietų. Kokį komandos žaidimą įsivaizduoja, su tuo, ką turi, su tuo, ką pavyko surinkti? Įsivaizduoju žaidimą greitą, agresyvų, su daug atakų, daug metimų, kibę gynybą. Išnaudoti visus žaidėjus, kuriuos turime, stipresnės savybės. Turime nemažai kietų gynėjų. Stengsimės paspausti kamuolį, apsunkinti gyvenimą varžovams. Treneri, kalbant apie komandos naujokus, ar jie visi ir buvo pirmosios opcijos rinkoje, kurias ir pavyko, kaip sakoma, pasikviesti? Konfidencialu. Ar ten visi elementai pavyko pasirengimo laikotarpiu, kai jau kontroliavosi komandą? Ar viskas pavyko? Nu, kaip ir sakau, nepavyko kol kas susirinkti visų didelių. Tai kai kuriems žaidėjams tenka dirbti ne savo pozicijose, bet taip gali atsitikti ir sezono metu, todėl praversti šitas pasirašymas. Grįžtant prie McCallum, ar įsivaizduojat, kada galima jo sulaukti maždaug? Dienų bėgį. Ar matėt jo socialinius tinklus, atrodo, kad labai smagiai leidžia laiką, ar treniruojasi, ar tik smagiai leidžia laiką? Nemačiau socialinių. Kokios formos atvyko kiti užsieniečiai, kurie galėtų įsivaizduoti komandą? Tai kol kas tik vieną užsienietį ir mačiau. Mačiau Dimitrijus Jacksoną ir jisai atvyko geros formos, fiziškai atrodo pasirengęs labai stipriai. Aš kondicijos dar įvertinti negaliu, taip greit jisai pavarksta, bet kol kas atrodo neblogai. Kaip bandot pritaikyti tą pasirengimą sezoną, vis tiek iš pradžių turėjote lietuviškų branduolių ruoštis, dabar vėliau atvyksta legionieriai. Kaip bandot modeliuoti, kad sklandžiai viskas vyks ir ta tranzicija į užsieniečių greičiau irgi? Tai viskas įvyks natūraliai. Pradėjome su lietuviais, turėjau daugiau šansų visus pamatyti, susipažinti, įsivertinti. Dabar jungiasi užsieniečiai, viskas vyksta natūraliai. Viskas su užsieniečiu išsisprendė savo sveikatos problemas ir pakankamai? Sprendžiasi. Iš tikrųjų, čia ir buvo turbūt truputėlį skaudžiausias mums momentas, kad labai anksti netekome dviejų aukštaūgių. Iš tikrųjų, Gustys jau grįžinėja ir šiandien bandys pirmą kontaktinę treniruotę po traumos, o su savo mes vis dar turime kentėti ir laukti. Jo čiurna yra dar neparuošta ir jisai nedaro kontaktinį treniruotę. Kiek laiko galite šis reikalas? Čia sunkus klausimas yra dėl Sauliaus, mes žiūrime, kaip sakome, dienos į dieną ir sprendžiame. Kalbant apie Krepšininkas startuosios valandas, ar jisai pasijungs vėliau spalio mėnesį? Aš tik tai skatinti juos susitikau ir jisai jau veržiasi į treniruotę, nes truputėlį turim pristabdyti, kad užbaigsime visus medicininius patikrinimus. O dėl pačio įsileimo jau į žaidimą vėl stebėsime, žiūrėsime, kaip sutarsime. Jisai jau norėtų žaisti rytoj. O apskritai amerikiečiams kokį vaidmenį planuojat komandoje? Ar tai turėtų būti komandos lyderiai, ypač kalbant apie Andrew, kaip buvusią Eurolygos žvaigždę? Visi tiek užsieniečiai, tiek lietuviai darys tai, ką daro geriausiai. Veržikai veršys, metikai mes, kurie įkurs, reboundė ir kovos dėl atšokusių komandų. Kalbas kalba apie Martino Ekodo kūną, pridėtus kilogramus, kažkokius raumenis. Kaip jam sekasi priprasti prie naujų matmenų, ar balansuoti tą greitį ir atsiradusią galbūt didesnę jėgą? Manau, tai buvo jo vienas tarp sezono tikslų, šiek tiek sustiprėti, įgyti šiokios tokios jėgos, kokios aikštelėje, bet manau, kad jisai, taip dirbant, kaip mes dirbam, su tiek daug bėgimo, jisai truputėlį grįž į ankstesnę savo formą, šiek tiek bent jau. Ir netrodo, kad yra praradęs modulumą. Minėjau, kad turis labai daug dabar žaidėjų ir kai kuriuose pozicijose, ne, bent jau man atrodo, kad šiek tiek perdaugės, pavyzdžiui, žinėjo pozicijų. Ar gali būti taip, kad sezono metu arba kažkas sezono bus galvojami scenarijai kažką paskolinti, praretinti tą žinėjų, tarkim, brandyti? Gali. Ar tai gali paliesti Dovydą Skalskį su Mindaugu, kad žinom, gal yra konkrečiai nuspręsta? Kol kas aš nespekuliuosiu, kas tai bus, bet pasikeitimai būti gali. Kiek jau dar pagalbos interesinti, ar tas jiems galbūt ilgiau?
Arminas turbūt jis mums labai padėjo sunkių momentų, kai labai trūko didelių ir tikriausiai nebūtų pavykusios treniruotės be bentro didelio, bet jisai jau nebesportuoja su mumis, turi savo reikalų, o didelio žodžiais, kadangi čia yra Vilniuje šeima ir pats išreiškia noras mumis sportuoti, jis mums pat treniruotėse ir kol kas kaip ir bus. Tai sezonai gali didinti, čia matau kokias anksti dar apie pasakyti. Ką manote apie konkurentą LKL komplektaciją, kuri komanda galbūt daugiausiai netikėtų įmo jums atliko? Nežinau, man sunku atsakyti šitą klausimą. Aš manau, kad tiek Utena, tiek Lietkabelis padarė gerų įmų. Žalgiris taip pat padarė pagal savo galimybės gerų įmų. O viskas paaiškės jau greitų metų. Treneri, kalbant apie sezoną tikslus, Laimėti kuo daugiau. Taip. Ypač prie žalgirio. Priekinė linija turit 4 krepšininkus, jeigu neskaitant Pacevičiaus, ar turit kažkokį rezervą pastiprinimui pasilikę biudžete? Vėlgi, minčių tokių yra, bet ar pavyks tai įgyvendinti, tai turėsime žiūrėti vėl iš dienos į dieną, iš savaitės į savaitę, stebėsime savo situaciją dėl traumų, vien dėl jų jau dabar yra, mus esam priversti daryti šiokias tokias korekcijas.